faktai apie lietuvių emigraciją užfiksuoti 16 amžiuje. Po 300 metų, 19 amžiaus pabaigoje, emigracija tapo masiniu reiškiniu. Tai buvo pirmoji emigrantų iš Lietuvos banga, vadinami jį grynoriai. Didžioji lietuvių emigracija prasidėjo po nepriklausomybės atkūrimo. Tuomet daug Lietuvos gyventojų išvyko į rytų valstybės. Pamažu keitėsi emigracijos srauto kryptis ir modelis. Išvykimas iš Lietuvos tapo darbo, mokslo ir protų nutekėjimu bei šeimų susijungimu. Laisvas žmonių judėjimas iššaukė ir sudarė galimybės žmonėm apsispręsti, kur jisai dirbs ir gyvens. Ar jisai išvažiuos iš savo šalies ir ieškos darbo kitose šalyse, ir tai vadinasi migracija. Ir ta migracija į antiek yra masinė, kad pavyzdžiui Lietuva prarado apie 500 tūkstančių darbingų aukštos kvalifikacijos žmonių. Nuo 2004 metų iš Lietuvos ėmė išvykti vis daugiau žmonių. 2005 metais emigravo virš 50 tūkstančių gyventojų. Apklausų duomenimis, beveik kas 10 šalies pilietis yra linkęs išvykti iš Lietuvos ilgesniam laikui. Ir net 3/4 jaunimo bent laikinai norėtų pagyventi užsienyje. 3/4 išvykstančių iš Lietuvos emigrantų yra ekonominiai migrantai. Dauguma jų dirba mažai kvalifikuotą darbą. 2006 metais emigracija sumažėjo. Pasikeitė emigracijos pobūdis. Dabar dauguma išvykstančiųjų jauni žmonės. Lietuviai dažniausiai emigruoja į Jungtinę karalystę, Airiją, Jungtinės Amerikos valstijas, Vokietiją, Ispaniją, Skandinavijos šalis. Nemanom, kad ta migracija mažės, nes Lietuvoje perspektyvos gerėjimo darbuotojų atlyginimam, iš vis pragyvenimo lygioj tikrai yra blankios, nes va dabar dėl atominės elektrinės labai didelės diskusijos verda ir žinom, kad 9-ais metais, kai užsidarys elektrinė, vėl kainų šuolis, tai aš manau, kad iki to laiko dauguma darbuotojų jau pasiruoš, jau išmoks kalbas ir pasiruoš važiuoti kitur. Mūsų kompanija, Lietuvos įmonė, UAB Antisemani ir tiesiog visos socialinės garantijos sudarbinimas Lietuvoje. Lietuvoje. Sutartis su Lietuvos įmonė, o darbas jau Norvegijoje, darbo vieta Norvegijoje. Tai man būtų kaip komandiruotė Norvegijoje. Komandiruotės buvo anksčiau. Trečia, jeigu pagal specialybę, tai reikalingi suvirintojai, automechanikai, statybininkai, staliai, dailidės. Jeigu nekvalifikuotėm darbam, tada žuvies fabrikose darbai, sandėliuose, valymo darbai, valymo įmonės. Mes spaudoje irgi skaitom, kad mūsų lietuvaičiai išvažiavę į užsienį ne visi labai rožinius kelius ten gauna. Kai kuriem ir nepasiseka, kai kurie patenka tikrai į keblę situaciją. Vi ser det at også arbeidstagere fra Litauen kommer til Norge registrert som selvstendig næringsdrivende
Noen av de tilfellene ser vi helt klart fordi at arbeidsgiver, eller virksomheten som de leid ut til, ønsker å omgå reglene om norsk minstelønn. Altså som selvstendig næringsdrivende så har du ikke rett på altså den minstelønna. Du har ikke rett på overtidsbetaling, du får ikke feriepenger, du får ikke sykepenger. Altså de omgår alle de sosiale godene, selv om arbeidsforholdet for øvrig framstår som at du ledes og kontrolleres. Работа была сначала с латвийской фирмой, и все было хорошо до того дня, когда все менялось, и нам надо было сделать так, как свою фирму, пусть бы, ну, чтобы мы работали так, как на себе. Ну ладно, мы все бумаги тогда сделали, и работали, ну, начинали... Все деньги платили, но только не платили эти налоги и все. Но мы все время нам говорили, что все будет хорошо, все нормально, все бумаги есть в системе и все, ну, работает так, как и надо. Ну ладно, мы поработали, но тогда пришел, поработали более чем 6 месяцев и начались проблемы. Ну, вышло так, что все налоги, эти МОМС и МВА надо нам самим платить за то, что мы получили за один час, ну, и все эти vacation money, это было... Отпускные. На отпускные, да, эти тоже нам не платили. А на налоги вы тоже не платили? А налоги мы тоже не платили, потому что эта персона сказала, что все будет, что откроет там отличные там конты, а там все перечислит сразу, ну, в одной. 2008 metais Norvegijos imigracijos tarnybos duomenimis daugiausia darbo leidimų, apie 50 tūkstančių, yra gavę lenkai. 12 tūkstančių Vokietijos piliečiai, 11 tūkstančių lietuviai. Tai tik legalaus darbo statistika, bet deja dar daug atvykėlių dirba nelegaliai. Dauguma lietuvių emigruoja nemokėdami užsienio kalbos, neišmanydami to šalies įstatymų, mokesčių ir pensijų sistemos, nežinodami savo teisių ir galimybių. I tilfelle så det manglende kunnskaper, og at arbeidstakerne utnyttes, og det utnyttes av en arbeidsgiver. Og det veldig lett når man da ikke kan språket, så vi ser en del tilfeller av at man utnyttes grovt, ved at man da får lav liten betaling, og at arbeidsgiveren sier at han trekker skatt, men ikke gjør det. Og så får arbeidstaker da et krav til. Veldig viktig her at man tar vare på lønnsslipper og kvittering for skattetrekk. Man må alltid be om å få det. Hvis man næringsdrivende, så plikter man også å kreve moms, og da kan man risikere å måtte betale 100% tilleggsavgift. I tillegg så risikerer man politianmeldelse, hvor man da kan få straff. Hvis skattesvike eller momsunddragelsen grov, så kan man straffes med opp til 6 års fengsel. Men de som jobber svart, det kan være en kortvarig glede, for hvis du blir oppdaget av norske myndigheter, så er det arbeidstageren selv som må betale inn og få restskatt og får en skattesmell. Og det kommer brått på mange. For de føler jo at de har jobbet og gjort det riktig, og trodde at alt var i orden. Men når det blir avdekket, så er det faktisk arbeidstageren som får smell. Og det er trist. Потому что это было в первый раз, когда нам надо было открыть эти свои фирмы, да. Вот это было что-то новое, а в этом мы ничего не знали, ни законы, ничего. Ну, нам сказали, что все только будет хорошо, это лучше для вас, там, все, там, вы сможете там достать деньги обратно, если вы там покупаете что-то. И... Но наша фирма, да, все это на фирму можно списать, там еще, да. Да, и училка, как можно вот на ноль достаться, но с этим налогом пусть бы не надо было платить ничего, но... А потом мы поймали, что лучше, если работаешь не так, как фирма, потому что первые в Норвегии очень
бюрократическая власть. Бумаги, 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 бумаги. Там была такая как бы цепь, где наверху стоял ПЭП, как самый главный... Заказатель. Да. Потом следовала одна фирма, которая называется NC Entrepreneur, которая тоже имела связь с Греном Скамсар, который был создателем фирмы Euro Arbeitskraft. И потом внизу стояла еще одна фирма Per Amundsen, которая тоже была там родственники и такой. И потом уже в самом низу стоял Euro Arbeitskraft, и под Euro Arbeitskraft стояли эти парни со своими этими маленькими индивидуальными фирмами, да. Так что найти, кто что делал в этой цепи, это было довольно трудно. И тогда... Тогда был стрейк. Забастовка. Началась забастовка, и когда ПЭП обнаружил, что там все стоит, работа не делается, тогда они начали шевелиться немножко. И я не знаю, делали они давление на энтерпренер, или они просто сами испугались, но через час у парней был контракт нормальный. Darbdavių solidarumas yra geras ginklas kovojant su socialiniu dempingu. Užsakovas būna priverstas kontroliuoti užsakymą atliekančių firmų veiklą, būti kritiškesnis pasirenkant įdarbinimo biurus. Solidaransvar er et administrativt reaksjonsmiddel, fordi konsekvensen av å bryte mot loven er at du som hovedentreprenør får et ansvar. I forhold til skatt, i forhold til lønninger, feriepenger og så videre. Og dermed så går du rett på pengestrømmen. Og jeg tror at det å gå på pengestrømmen er en viktig utgangspunkt for å bekjempe useriøsitet. Jis patikė tik tai firmai, kuri pasiruošus jį darbinti. Bet kur ir kokiem darbam ir su kokiomis garantijomis ir labai svarbu yra ir ateitis, pensija. Kokios jos bus socialinės garantijos? Dabar, kai tie ukrainiečiai čia papuolė, jie net medicininio aptarnavimo neturėjo. Taigi yra labai žiauru. Žmogus paliktas kaip džiunglėse, vienas tiesiog aplinkti labai žiauru, tiesiog nesivaizduojamai. Bet informacijos iš tikrųjų jūs teisi, jos yra daug darbo biržose, bet tie, kurie išvyksta, jie neišvyksta per darbo biržas. Jie išvyksta tiesiogiai susiradę darbdavį arba per pažįstamus, per draugus, per giminę. Latvijos Lavastas atveju, kur būtent nuvykę į Švediją, Latvijos darbuotojai dirbo mažesnėm kainom, mažesniais įkainiais, gaudami mažesnį darbo užmokestį negu švedų darbuotojai ir būtent buvo konfliktas su švedų profsąjungom, švedijos profsąjungos blokavo šitą įmonę ir kontraktai buvo nutraukti, darbuotojai turėjo grįžti atgal, bet paskui, kai pradėjome aiškintis, aiškinom, kad ne žmonės nori dirbti už mažesnį darbo užmokestį, būtent jie nežino, kiek jie gali realiai gauti. Ir būtent tos įmonės, kurios siunčia juos tenai, arba kurios įdarbina, stengiasi įdarbinti už minimalų darbo užmokestį. Så kommer teknologija och skönna att vi inte har det på den måten i Norge. Där allt ska vara vitt. Men samtidigt så existerar det självklart mycket svart arbete i Norge også, som i alla andra land. Så vi är inte undrat i att vi har svart arbete och svart betalning. Nej, alltså alla seriösa aktörer i marknaden, de gör det vitt, de gör det skickligt, de betalar skatt och de betalar social security. I alla marknader där du kan tjäna pengar. Der vil alltid være noen som opererer på utsiden av loven, og det vil alltid være noen som gjør det svart og prøver å gjøre tingene på den svarte måten. Det vil vi aldri komme vekk fra, uavhengig av hvilket land vi snakker om.